Džiaugiuosi, kad sužaidėm solidžias rungtynės, visų pirma gynyboj. Ir kažkiek neramina tai, kad mūsų komanda šiek tiek banguoja. Vienas rungtynės geriau, kitas blogiau, bet šiandien laikėmės plano, nepuolėm į paniką. Ir malonu laimėti yra prieš Neptūną, kuris yra geroj formoj, ir leisti jam šį turnyrą pelnyti tik 67 taškus, manau, yra gerai. Klausimai? Trenerį apie varžovų lyderį Jimmy Garmaną. Iš pirmo žvilgsnio atrodo, 22 taškai daug praleidot, bet pataikymas 7 iš 20. Esat patenkintas gynyba prieš jį? Ne visai. Turbūt ypatingai pirmoje pusėje jisai mus nubaudė ir gražino intrigą į rungtynės. Šiek tiek pakeitėm gynybą, gal tada mažiau, bet vis tiek nubaudė. Bet, kaip sakant, kažką turėjom aukoti. Gaila, kad tai buvo Baronas, bet ta auka mums padėjo laimėti rungtynės. Priekinės linijos žaidėjų pražangos, kurių prisirinko, labai apsunkino jums rotacijos sprendimus? Apsunkino. Dar turėjom dar iš Lavrinovičių. Bet jisai po visų kelionių nėra geriausios formos, taip kad bandėm žaisti mažesnę rotaciją, iš bėdos dar jisai būtų jas aikštelė. Daugiau klausimų? Ačiū. Kur sunkiau, kaile ar tenai išvažiuoti Europos? Na, jeigu atvirai, tai LKL lygis labai pakilęs. Matom, kaip žemutinės komandos laimė prieš viršutinės komandas, o žiūrint bendrai prasme, man atrodo, kad Europos krepšinis šiek tiek sėdo žemynų, LKL arba išlaikė pozicijas, arba šiek tiek net pasitempė. Tai matom pagal lenteles, tiek Neptūnas, tiek Juventus, tiek Lietuvos Rytas, tiek tas pats Lietkabelis visai neblogai žaidžia Europai. O teisėjų lygis? Sunku komentuoti. Visų pirma, negaliu komentuoti. Gerai švilpia ten, gerai ir čia. Kai laimi, visur gerai. Turbūt.